Labas vakaras. Labas vakaras, mėly kauniečiai, mielos ponios, garbus ponai, mažieji mūsų miesto gyventojai. Džiugu tikrai jūs tiek daug gausiai matyti susirinkusius. Aš tikiu, kad šita šventė iš tikrųjų jūs įkvėps geresniems darbams, artimų meilė ir svarbiausia, kad mes visi susitelksime, lauksime ne tik tai Kalėdų senelio, bet ir iš svajotojų Kalėdų. Gerbiamas merė, o kas jums yra Kalėdos? Man Kalėdos kaip ir visiems kauniečiams. Pati džiugiausia šventė, pati didžiausia šventė, ne veltui sakoma, kad be Kalėdų turbūt nėra geresnės šventės. O šiaip tai aišku, šventė, kada gali skirti neskaičiuodamas laiko visai šeimai, visi aplinkui geri, visi mylimi ir visi neskaičiuoja svarbiausia valandų skirtų vienas kitam ir savo artimui. Kągi, o dabar labai svarbus momentas, kai Prometėjas pirmasis atnešė ugnį į žemę, taip ir mes pirmieji Lietuvoje įžiebsime Kalėdų eglę. Kur mūsų stebuklingas fakelas? Gerbiamas merė, esate miesto šeimininkas ir mes čia susirinkęs visas miestas paprašysime jūsų uždegti šio stebuklingų fakelų mūsų miesto Kalėdų eglę. Na, o mes visi petis petin, ranka rankon, kaip tikri kauniečiai ir aišku svečiai, padėkime skaičiuodami visi kartu. 10, 9,